Sveikas, kaip nekeista, tu dar gyvas. Sveiki gerbėmėjai. 14.2025 metų savaitė, 22 mūsų susitikimas. Patreone gavau klausimą. Skamba maždaug taip. Sveiki Valerijau, ačiū už įdomius epizodus, ačiū Jums. Gal galėtumėte paskirti epizodą karo ekonomikos pramonės tema? Nu, to ir padarysim. Bet visko neapžvelgsim, tai bus bėgimas vandens paviršiumi. Daugelį mūsų civiliokų dažnai sunku suprasti, kas tai, kodėl karo pramonės girnas sunku sustabdyti, kokie veiksniai gali jas sustabdyti, ką pasakoja istorija ir kokie pavyzdžiai. Kokios yra realijos šių dienų kontekste ir kokios jūsų prognozės. Pradėkim nuo to, kad gynybos pramonę užkurti sunku. Apie tai aš pateiksiu vėliau ir istorinių pavyzdžių, bet įsivaizduokime, staiga atsiranda poreikis. Staiga. O gamyklos nėra. Bet niekas nežino, kiek ilgai tas poreikis bus. Ir vienas toks momentas, liktai ir norisi, liktai ir bijosi. Jeigu yra grėsmė nacionaliniam saugumui, tai tada ateina valstybiniai užsakymai, garantuoti užsakymai. Visi nori valstybinių užsakymų, nes tai yra garantuoti pardavimai ir pelnas klesti. Bet jeigu kiekis yra mažas, tai statyti gamyklą yra per brangu. Ir net jeigu būtina, tai daiktai yra brangus, nes jų nėra daug. Tada atsiranda kitokie žaidimai. Pavyzdžiui, istorija. Atvažiuoja kiniečiai į Lietuvą, čia prieš daug metų. Priėmimas, viskas gražu, jiems labai patinka lietuviški pergalės saldainiai. Žiauriai, skanus sako, mes pirksime, suveskit mūsų su gamintoju. Po kiek laiko gamintojas sako, jų pasiūlymas buvo ant tiek rimtas, kad mes negalėjome jo priimti. Tai yra jų minimalus kiekis pirkti saldainius. Buvo dvigubai didesnis už viską, ką mes šiuo metu gaminam. Tai yra, mes turime rinką, turime paklausą, turim nuolatinius klientus, turim pelną ir jeigu mes staiga statom dar vieną fabriką, o realiai dar du, tai pirkėjas po kiek laiko turės galimybę reguliuoti mūsų kainas. Nes tokio kiekio niekam daugiau iškišti neįmanoma. Čia tiesiog paraleliai. Pavyzdžiui, kai atsiranda ginklas, atsiranda ir priešginklis. Atsiranda lėktuvas, atsiranda priešlėktuvinė gynyba. Atsiranda povandeninė valtis, atsiranda giluminės bombos ir sonarai. Tai yra, kiekvienam ginklui atsiranda priešginklis. Priešnuodis, pavadinkim taip. Ir kiekvienam naujam daiktui reikalingas personalas. Tai yra ne tik tai tam, kuris pagamina, bet dar tam, kuris kvalifikuotai naudojasi. Kad ir kas tai bebūtų. Skeilinimas. Tai, pavyzdžiui, Ukrainos patirtis, buvau čia visai, jau galima sakyti senai, pernai, gruodžio mėnesį ir sako, mes tik tai atrenkam prototipą, prasitestuojam jį ir tada iš karto skeilinam, gaminam daug. Čia aš kalbu apie technologinius proveržius. Nes kad ir ką mes sugalvotumėm, rusai sugalvoja priešnuodį maždaug per 6 mėnesius. Vadinasi, tobulėjimas pramonė, toje kariniai, turi būti paraleliai su inovacijomis. Skeilinimas. Pavyzdžiui, Sovietų Sąjungoje cigarečių fabrikai, papirosų cigarečių fabrikai, karo metu galėjo būti konvertuojami į šaudmenų gamyklas, tos pačios linijos, nes procesai kažkaip ten panašus, tabakas į paraką, aš nesu specialistas. Tai yra konvertuojama gynybos pramonė, tai yra, sakykime, kad galėtų greitai pereiti iš taikos bėgių į karo bėgius. Tai yra labai svarbu. Karo ar gynybos pramonė iš esmės yra taikinys. Taikinys karo metu. Ir taikinys sabotažams, diversijoms, neskaidriem procesams jau yra ir taikos metu.
Ir nepasitenkinimas gali atsirasti lygioj vietoje, ten konkursas neįvyko dėl to, kad kažkas apskundė, žinai, kažkas pasakė, kad ten iškirtų man medelį, kažkas pasakė dar kažką, tai prasme. Tai yra trikdžiai, kurie neleidžia atsirasti kariniai pramoniai. Kokybė. Kokybiški daiktai yra brangus ir dažniau gaminami ilgiau. Pavyzdžiui, per Antrą pasaulinį karą vokiečių povandeninės valtys buvo nuostabios. Paskui atsirado rimtesni priešnuodžiai ir tų valčių pradėjo mažėti. A pinigų reikia. Tada pradėjo konvejerinė gamyba ir smarkiai krito kokybė. Tai gavosi pagamino daugiau, bet paskui dar daugiau laiko. Reikėjo dadirbinėti, sandarinti dar kažką. Tai sakykime, greitis ir kokybė yra susiję dalykai. Kas dar? Tradicija. Tradicija kartais verčia žmonės priimti sprendimus tokius, kokie jie nori arba yra įpratę. Daiktai kartais. Aš noriu, pavyzdžiui, ten kardo. Tau reikia kulkosvaidžio. Arba dar kažko. Tai vienu žodžiu, čia yra dar tokie lengvi nukrypimai. Ir susidėliojus tos kriterijus, dabar tokia prognozė. Europos Sąjunga sako, pirksim iš Ukrainoje pagamintus daiktus ir jos paliksime Ukrainoje. Būsiu labai skeptiškas ir ciniškas. Tai yra labai gudrus ėjimas neužkurti savo pramonės. O savo pramonės vis tiek reikia. Bet, sakyčiau, trumpuoju laikotarpiu tai visai galėtų būti einamas sprendimas. Yra daug senų daiktų, jau egzistuojančių daiktų. Ir tam nereikia realiai stiprios, naujoviškos, modernios pramonės, tam reikia galimybių modernizuoti. Ir tas modernizavimas, kombinavimas, inovavimas kartais juda kartu.